Puikioj vietoj sustojau. Jau įėjimo duris kaip ant delno. Liuks. Detektyvas Valerijonas Gilė šią naktį jau antrą kartą bando susekti neištikimą klientės vyrą. Jo, naktelė laukia ilga. Kelintą ten valandą jis į darbą eina. Šeštą ryto. O dabar kiek? Trys. Trečia nakties. Gaila, Achmedo nėra. Vis būtų linksmiau. Taip ir užmigti galima. Antrą naktį iš eilės budėt reikia. Не бегут. Ой, кас ты? Кас вихста погалась? Ой, побегите. Ишкута с рукас. Sapnas buvo. Ne sapnas! Ha ha ha!
vėl pramiegojau. Jo pana. O galais antrą naktį iš eilės, kad kur galas, kiek galima. Aš niekad nebaigsiu tos bylos. Kepurė, blyt. Nu reikėjo gi taip susimauti. Dvi dienas iš eilės. Jo fana. Kavos nėra. O. Achmedai, aš tau atskleisiu tam tikras detektyvo gudrybės. Ruošdamasis budėjimui, niekuomet neatsikratyk tuščių vandens butelių. Po dviejų puodelių kavos tau visiškai aišku bus, kam jis reikalingas.